Nu va, tie garsieji akmenys, kaip jie sudėti, va, tiksliai. Siūlė, tiksliai, popierius lapo, neįkiši tarp jų. Ir čia va yra šitas pagrindas, čia yra pagrindas vadinamas. Ir anksčiau ėjo, va, matot, ta apdaila, kuri buvo lygi ir visai netokia laiptuota, kokia yra dabar. Tas laiptuota, tai yra čia tik tais vidus, tai kas anksčiau visiškai nesimatė, tai buvo grubus darbas, o va išorėje, va čia, tai buvo gražu švarus darbas. Va, šitie akmenys, kaip apdirbti,